Laidą pristato Medicinos diagnostikos ir gydymo centras. Atidumas gydo. Laidą pristato žemų kainų parduotuvė visai šeimai. Assorti.lt. O kaip Velykas švenčia žinomos šeimos? Netrukus sužinosime. Keliaukime į Birutės Belousovienės namus. Jei paprastai žinomos moterys susitikimus skiria gerokai po pietų, tai 4 vaikų mama, buvusi 1 metų Misis Lietuva, vedusi televizinės laidas Birutė Belousovienė, susitikti pasiūlė ankstyvą rytą. 7:30 moteris jau spindėjo giedrą nuotaiką ir žvaliai šypsojosi. Gal ne taip žvaliai atrodo visada, bet keliuosi visada po 6:15 žadintuvas skamba, o ten tada jau kaip aš su juo susitariu, ar dar 15 minučių jis man leidžia pamiegoti, ar jau nebe. Bet paprastai po 6:15, 6:30. Pažvelgus į Birutę, labai stipriai galima suabejoti, ar ši dailių formų ir jauno veido moteris iš tikrųjų yra 4 vaikų mama, kur vyriausiajam Arnui netrukus bus 20. Tiesa, čia matote 3 berniukus, vienas iš jų tą rytą tiesiog svečiavosi šio šeimos namuose. Kažkas paklausė, ar čia mano vaikas, ar aš įsivaikinau. O nežinau, vaikai išduoda tėvų amžių, tai ką aš žinau, tai turbūt va, mažiausias ir išduoda. Kadangi jauniausias yra 6 metai, tai aš labai jauna dar. Arna Birutė pagimdė būdama tokio pat amžiaus kaip jo studentas sūnus. Ar moteris įsivaizduotų save netrukus tapsinčią močiutę? Tai aš kažkada jam ir sakiau, kad sakau, tu čia sakau, neskubėk niekur, nes aš dar pati galiu mama būti. Sakė, mama, nebereikia. Sakau, bet čia jau nebe tavo reikalas, Arnai. Sakau, kaip mes nuspręsim, taip ir bus, nes jaunesnieji tai prašė dar 2 sesių. Mes bandėm paaiškinti, kad kambarių nėra. Tiek, tai Oskaras čia greit išdėliojo visus į kambarius, dar tas 2 sesės, bet į savo kambarį nieko nepriėmė. Birutė pritarė posakiui, kad maži vaikai maži vargai, dideli vaikai dideli vargai. Sako, su mažaisiais tik pasiginčyti tenka dėl jų užgaidų. Tuo tarpu vyriausias Arnas kartais parodo užsispyrusį charakterį. Paauglystė išgyvenanti duktė Gabrielė problemų nekelia. Todėl mama ramiai vienintelę dukrą išleidžia į vakarėlius ar nakvoti pas draugės. Tiesa, kalbant apie draugų susibūrimus, Birutė turi tvirtas nuostatas šiuo klausimu. Ir turėjo būti draugės, vat mano krikšto dukters 16 metų gimtadienis. Ir mano draugė suplanavo tą gimtadienį labai ilgą. Sakau, nu bet tai neprotinga yra, tai jeigu dabar 16 ir tas gimtadienis iki 4, tai kas tada bus toliau? Kur mes tada toliau? Aš suprantu, sakau, man buvo 17, man tėvai paliko namus iki 12, 12 valandą atėjo, jau milicija už durų stovėjo. Nes su kulniukais pavaikščiau. Esu griežtai, kad be alkoholio būtų jie ir be... Jeigu tai yra mišrus vakarėlis ar ne, tai tada jokių nakvynių. Birutė neslepia, kad kai vieni vaikai užaugia, o kiti jau ūktelėja, ją jau nebesinorėtų grįžti prie vystiklų. Bet Oskarui pasakiau, kad aš dar turiu laiko, Oskarai. Aš pagalvosiu, sakiau dar, nes Oskaras labai čia reikalavo. Nu kaip reikalavo? Nu jis sakė, mums reikia dar, mama, mums reikia daugiau vaikų. Kai laukėsi Oskaro ir rudenį 10 gimtadienį švesinčio Viliaus, moteris dirbo žinių orų pranešėja. Pamenate tuos skandalėlius, kai žiūrovai pasidalino į 2 puses. Vieni žavėjosi neštokia televizijos eteryje, kiti negailėjo kritikos. Aš tiesiog, kai pradėjau lauktis, aš atėjau pas generalinę direktorę. Ir jai pasakiau, kad laukios ir jos, kaip jūs galvojate, ar aš čia dar telpu į tą ekraną, ar jau nebetelpu. Jis sakė, aš nematau jokių problemų, jeigu to viskas gerai, tai prašau. Dirbk. Gal daugiau to triukšmo aš išgirdau paskiau, kai jau Oskaro laukiausi, kai ten kažkoks vyriškis parašė, kad čia bandau vietą išsisaugoti, kad nėra Lietuva gražių moterų, kad čia pilvotas į ekraną kiša. Bet toks supratimas. Visą pokalbį Birutė šypsojosi, o bendraudamas su vaikais nuolat bėgiojo iš vieno kampo į kitą. Tačiau yra atsakymas, kaip jai pavyksta įsaugoti dailę figūrą. Tiesa, to lakstymo moteriai dar šiandien daug nusimato. Nors namai jo velykiniais motyvais papuošti, pyragas irgi iškeptas, tačiau kur dar visi patiekalai maždaug 20 žmonių. Būtent tiek per šventę susirenka į šiuos namus. Tuomet, anot Birutės, čia kur visa šeima, čia būna didžiausia dvasinė ramybė.